Вот штаб, речки був, ну так штаб організувати, кунігайщині спішимось. Кріпаски сужною, коли на увійде в тем штаб, ти князь Кірпчука, і ми кашку шаля. Bet pagrindinis tai buvo ten, tai vat ir buvom ta šalis, tas, reiškia, aš ir neatsimenu, kas trečias. Tai ta vis tiek tiek metų praėjo, tai tik tai su kuriais daugiau bendravai, tos atsimenu. Tai vat, reiškia, ir mes platinių miškus buvom susitarę, turėjo ateiti. Man atrodo, kad toj grupėj turėjo būti ir Petkevičius, kad Henrikas. Reiškia, turėjo apie penki, kaip tik jie penki buvo. Reiškia, turėjo ateiti pas mus į bunkerį, reiškia, platelį miškus, ir mes turėjom visi pereiti kunigaikštinės miškus, nes žinojom, kad ten ir jau majoras Samaška, ir mūsų visų mintis buvo, kad vadu išrinkti Samašką, reiškia, vadovauti Žemaičių, reiškia, partizanų apygardai. Nu ir mes mums belaukiant ten, jau vakaras, sėdėm ten bunkerį, ties tarp kitų, tas Šarom šalis buvo rusų kapitonų uniformoj, kaip numetė, labai tiko, tai uniformą, reiškia, uniformoj toj buvo, reiškia, mes du civiliai buvom su to. Išgirdom šaudimą, reiškia, a mūsų bunkeris buvo ten. Galėjai pasakyti, kad o čia ir bunkeris, ir galėjai ieškoti cėlą ekspediciją nerastų. Eglinuks toks, reiškia, ir tame eglinukė, reiškia, būtis kasdavom taip, reiškia, kasi šulinį, reiškia, gilų, ir paskui iš ten, kas iš šonų koridorių ir ten bunkį, reiškia, ant tavo galvos natūralia augmenyje, reiškia, veglaitis viskas, a dangtis tas, vat kur pakelį, irgi samanikis, ir ant dangčių vidurį eglūti, kada jį nudžiūna, pakeičiam kitą šviežią eglūtį. Ir nieko nesupra, apsučiai galėt viršaus laipai, ką nori daryti ten, bunkis, va tokius bunkis, kas daug, reiškia, tai jie eidau, kratimai būdavo, eidau, lipdau per galvus, jį nieko jie nesuradavo. Tai vat, reiškia, tokiam bunkerį sėdėjom, tai aš ten pradariau tą dangtį, išgirdau šaudimą, nu, galvojom šaudus kažkur, a pasirodo, tiesam, žinojom, jau buvo pranešt, kad platelį miškuose apgyvendins kariuomenį. Rusai. Kada baigės karas, rusai stengės didelius karinius dalinius apgyvendintis miškuose, kad išnaikinti partizanus. Su kariuomeniu reguliariai, su nepakariausi, su čekistais, kagabistais, stribais, milicininkais, mums juokas buvo kariauti. Ir mes, jeigu nebūtų kariuomenių, nebūtų NKVD dalinių, pagraničininkų tų, tai jėzau, tai joks, mes būtum užėm visą Lietuvą ir būt tiek, kiek partizanų buvo. Ir visas jaunimas, ir svarbiausiai buvo visi paukojai savo, kad gamsi gyvenim Lietuvai. Ir ta gyvybė, su gyvybė tai nesiskaitė nieks. Kautynis ar kas būdavo, jie bėgdavo kulverčiais tie visi stribai ir visokie reiškia. Nuo vieno ar dviejų partizanų. Mes perėjom per Plungį, neišdrįsų tiek sustabdyti. Kadangi nieks nenorėjo mirti. Žin, sustabdys, dės serijai, reiškia, jis jau bus, jau jį nebegyvens. Nesvarba žūsiu, bet ir tu negyvensi. Ir va tokių numerių buvo, tai dar vienas toks numeris buvo, kur mes trys ėjom, bet aš jau čia nuklysiu geriau, vat aš toliau tęsiu tą. Reiškia, ir vat jų nesulaukėm, paskui girdim, jau su temu, girdim bildą. Nu, galvojim, atein jie, reiškia. Pradarau, aš vėl dangtį pažiūriu, reiškia, biškiu pradariau. Žiūriu rusai, reiškia, ant mūsų galvų stovykla. Jau ta grubu, kur kalbėjai, kad turi, reiškia, apsigyventi, mes nespėjom jau išėjti iš platelių miškų, jau jie ir apsigyveno platelių miškuose. Tai paskui tik sužinojau, kad Henrikas, ta visa jų grupė, susišaudė su reguliariai kariuomenį, rusų, susišaudė, kada Henrikas sužeista, paėmė, tie kariuomenį paėmė sužeista. Vat, reiškia, iki mūsų nebedaėjo. A dabar mes sėdėm, ir vat ką daryti, maisto neturim. Nieko, kadangi mes buvom laikinai ten keletą
reiškia, ten, nu, dieną gal, daugiausiai dieną, ir paskui turėjom iškeliauti. Maistą absoliučiai nebiški. Nu, ir nežinai, kiek ta kariuomenė bus, ta gal mėnesį stovės. Tai ką, neišbūs ten bunkerį mėnesį, dalės kaip neras. Nu, bet irgi gali ant tokį dančių išlipti arklys, ten jį su arkliais jie ten, vien žlaužus tuoj užkūri, ten tuoj dainus jų ten. Tai čia stuškį tu reikia iššokti, nes čia su jų tas kazački. Nu, jau kai vis galvojam, ką dabar daryti, reiškia. Tai įsivaizdėm, nusprendėm, kad kitos išeities nėra, reikia lysti lauk visiems ir bandyti eiti per stovyklą. Su paruoštais automatais ir tik visi nutarėm, kad gyvybių, reiškia, veltui neatiduoti. Kad ko brangesnį kainą, reiškia. Nu, atėm pavyks išeiti, nepavyks, tai čia vat laimės dalykas, reiškia. Nu ir vat po vieną eglinuką išlendam, po vieną dangtų eglutinių kėlį tą. Reiškia, išlindom visi trys, visą laimę, tai vat bus, galim sakyti, išgelbėjo tą uniformą to. Kapitono uniformą to šarių. Ir tarp kitko, aš rusiškai nemokėjau, ne tas rusiškai nemokėjo, tas šaris biškį mokėjo tas Jezauskas. Bet jau koks ten mokėjimas, jeigu būtų reikėjai kalbėti, būtų negalėjęs. Tai mes visi su paruoštais automatais ėjom ir apie laužus sėdi rusa, ir ein pro šalį būrėjai jų, ir kiti guli, lipom per juos, įsivaizduoji, ir ėjom trys, nešnekėdam su paruoštais automatais, praėjom, nu, aš nežinau, ten galėjo būti, gal, kokių 200 ar 300 metrų praėjom. Ar tą stovyklą, ir tik išeinant, kad jau ėjom laukų, jau šito stovyklą pasibaigė. Ir tai matyti sargybinį sušuko, kto idiot, reiškia, kas eina. Tai šaris, atsisuko, reikia šarūnus, ant pečiai tie blizga, svai, reiškia, išeinant, ne, reiškia, parodys nereik, įeinant parodys reik, svai, pamatė kapitonas šeina, ir viską mūsų matyti palaikė stribais. Tai išėjom, nu, nuėjom gal kilometrą, kokią daugiau, susėdom, tik tada pajutom, kad prakaitsi nuo nosis ir nuo ausų ir rūbus galėjai nusivilkti, gręžti. Šlapi, šlapi buvom, nu, tokį tempimą to, įsivaizduojant, koks įtempimas. Bet kas būtų užklausęs, kad ir parūkyti būtų paprašęs. Ir tai mes būtumėm priversti šaudyti. Jeigu šaudyt, tai ką tu iš kariuomenės stovyklos, tai neišbėgsi, neišėjęs. O sakau, tai jeigu nelemta, sakau, man tokių atsitikimų buvo, reiškia, tokių įvykių, kad jau jeigu nelemta mirti, tai reiškia, vat, ir šitų. Ir dar tiesa paskui labai įdomus variantas, kada mes bėgom, kad toks šaudymas tas buvo su ta každainėmė, su ta reiškia onutė. Ir kada jūs plaukai jau tą siubavą, tą blingų į taškį stepuruoja viskas. Tai man įstrigų į galvą įsivaizduojant, reiškia, dainą tokį, kad buvo labai populiari, bet įsivaizduojant, ne, aš nedainuoti moku, ne klausos, neturiu, ne balsą, nieko. Bet man tą dainą labai patiko. Reiškia, ir vienas punktelis, bet tik pasibaigė ir iškart vėl šnau įprasti. Tik pasibaigė vėl šnau, kaip užstrigus plokštelis vaiduojant. Žodžiai tokie reiškia. Sugrįšiu, brangi mamytė, žirgelį štai.